Jau 1685 metais metrikų knygose minima daugailių filija, atlikusi svarbias sakralines funkcijas. Išlikusiame 1747 metų vizitacinėme apraše pateiktas daugailių bažnyčios interjero vaizdas, minimi trys altoriai, paveikslai, vargonai, taigi tuomet daugailiuose jau stovėjo bažnyčia. 1766 metais kunigaikščio Radvilos lėšomis dabartinės vietoje pastatyta nauja barokinė bažnyčia su siauresne presbiterija ir trisiene apside. Dabartinį vaizdą bažnyčia įgyjo po 1883 metais atlikto perstatymo. Bažnyčios architektūra pratėsi neobaroko stilistiką, tačiau taip pat įgavo klasicizmo ir liaudės architektūrai būdingų bruožų. Projektą parengė Kauno gubernijos vyriausiasis patarėjas Justinas Golinevičius. Daugeliu švento Antano Paduviečio bažnyčia pastatyta ant aukšto akmens mūro cokolio. Yra lotyniško kryžiaus plano, trinavė, pseudo bazilikinė su siauresne presbiterija, trisienė apside bei žemomis šoninėmis zakristijomis. Priekinio fasado centrinė dalis prienavis šiek tiek išsišovės į priekį. Užbaigtas trikampių frontonu su drožinėtomis vėjalentėmis bei keturkampių švieslangių su dekoratyviu apvadu. Fasado šonuose kyla keturių tarpsnių bokštai. Tarpsniai nevienodo aukščio atskirti karnizais. Viršutiniai tarpsniai žemi ir siauri, užsibaigintis piramidiniais stogeliais bei svogūniniais postamentais su kryžiais. Pagrindinio tūrio skardinis stogas – dvišlaitis, šiek tiek žemesnio transepto iškišų – dvišlaičiai, zakristijų vienšlaičiai, apsidės trišlaitis. Bažnyčios duris bei langus puošia neobarokiniai drožinėti sandrikai ir apvadai. Bažnyčia apkalta horizontaliai išdėstytomis lentelėmis, kertės išryškintos profiliuotais apkalais. Bažnyčios interjeras atnaujintas iškalant dailylentėmis 1980 metais. Iškiliais tašeliais apkalti pilioriai skaido erdvę į tris navas. Aukštesnės centrinės navos lubos dekoruotos kryžiais ir rozetėmis, šoninės rombais. Centrinis altorius neobarokinis su 19 amžiaus pirmosios pusės švento Antano Paduviečio paveikslu. Kuklius šoninius altorius puošia švenčiausiosios mergelės Marijos škaplierinės paveikslas ir nukryžiuotojo skulptūra. Bažnyčios sakykla bei vargonai neogotikiniai. Vargonų prospektas suformuotas iš smailia arkių sekcijų, bažnyčioje taip pat saugomas įdomus liaudies meistro Sklerio paveikslas, vaizduojantis Aušros vartų Mariją. Dešinėje šventoriaus pusėje stovinti varpinė įkomponuota į akmenų mūro tvorą, todėl pastatyta ant aukšto cokolio kvadratinio plano trijų į viršų siaurėjančių tarpsnių. Varpinė apkalta vertikaliai su siauresnėmis lentjuostėmis, dengta lėkštų keturšlaičių stogeliu ir kryžiumi.